Sveiki, esu Silvija iš Palangos. Apie kolibrio metodą esu girdėjusi jau labai seniai. Prieš, negaliu pasakyti prieš kiek metų, bet prieš daug matyt, kada jis prasidėjo. Ir niekad kažkaip nesiryžau, visą laiką galvojau, kad man užtenka vokiečių kalbos. Bet dažnai tenka man važiuoti į užsienį. Ir labai taip nusivildavau, kada prieidavo žmonės, ar aš norėdavau kažką pasakyti. Ir pirmas mano toksai, tokia frazė būdavo, sprechen Sie Deutsch. Ir kai, oh no, no, sorry. Tom ir baigdavosi pokalbis. Ir bandžiau ištaisyti situaciją. Lankiau keletą anglų kalbos kursų. Ir labai nusivildavau savim. Visą laiką galvodavau, kad nu, kažkaip nepagaunu logikos. Ir šį kartą ryžausi paskatinta savo kelių draugių, kurios, nu, pasakė tokią frazę, sako, pradėjau kalbėti. Tai mano toks buvo lūkestis, pradėti kalbėti. Ir, nu, ką aš gavau, buvo labai daug naudos. Iš tiesų, didelė nauda suprasti anglakalbio logikos algoritmą. Supras, kaip jis masto, kaip ten to žodžius, žodžių tvarka, kaip sudėlioti. Ir kai šiaip pramoka, iš tiesų gavau tokį galingą prasiveržimą. Ir vykdama iš tos kursus, daug mano draugių ir draugų sakė, nu pasižiūrėk, kaip ten yra. Sako, pasakysim, kaip ten iš tikrųjų yra, nes daug kas žino jau apie tos kursus, girdėja. Ir nežinau, kad ką pasakysiu. Iš tiesų verta, nes nu, įvyksta nuostabus dalykas. Ir dar labai džiugu, kad gauni didžiausią paketą literatūros įrankių, kad gali toliau tobulėti ir gali verštis toliau su didžiausiu džiaugsmu.